Va, viskas, lekiam, atšaukėm vieną turą. Gerai, kad nepasigyriau, kur važiuosiu. Trūkęs kažkur vamzdelis oro. Ach, tu širšė. Ne ten filmavau, žvairys. Yes, baby. Vokietijai, jeigu tai padarytų, man atrodo, labai greitai išsireikalautų. Ką, mes važiuojam į servisą, vakar naktį negalėjau jum parodyti, buvo tamsu, taip pat taip nebūtumėt nieką matę. Yra trūkęs kažkur vamzdelis oro, leidžia, ne kažkur, o žinau kur, būtų gerai parodyti, bet dabar jau tikrai nestosiu, nelysiu po fūrą rodyti, kur kas kaip kur kame. Suskambinosiu servisu, važiuoju į servisą, kad pakeistų vamzdelį. Tai greičiausiai teks ir atsikabinti, kad būtų paprašiau prieit hebrai. Žiūrės, nes taip įduomiai ein, pas mane bakelis galinis stovo. Nu, aš gal kaip prie skanės atvažiuosiu, aš jums parodysiu. Nėr čia ko pasakot, aš jums parodysiu, kaip prie skanijos būsiu. A ne? Gerai. Parodysiu, atvažiavau į skanę. Nu ir kad negalvotum, kad išsigalvoju. Čia va bakelis. Čia bakelis ir čia šlapas. Čia šlangą reikia pakeisti. Akulina in. Ai, nu, čia tiesa paskutinė. Gerai. Varau į garažą. Nu ką, pasirašėm papiriukus. Gerai vietu, čia skaniai iš tikrųjų. Va, pažiūrėkit. Koks vaizdelis už manęs. Galvau, kad Lidlas bus šalia, bet nėra. Nu ką, teks kažkaip nevalgius būti. Ha. Einu, laukiu, kol sutvarkys. Turi viską ten išardyti. Davest vamzdį. Ir viskas, ir važiuosim toliau. Tiksliau, lauksim, kol paskambins, kur krautas. Nu ką, net nespėjau pauzės pasidaryti, va, kaip padarė. Prašom, pasigrožėkit, super. Aišku, čia biškį prikabino, bet koks skirtums. Viskas ko puikiausiai, išvesa naujo šlangelė. Dviejose vietose buvo trūkę, uždėjo papildomą, kaip sakant, viskas gadyca. Va, viskas, lekiam, atšaukėm vieną turą, gerai, kad nepasigyriau, kur važiuosiu, nes atšaukė, tai super, kaip sakant, nesigirk anksčiau laiko, ne? Tai greičiausiai krausias vėl po vietą kažką. Tai va, gerai. Varau prisikabinti priekavą ir judu link Vokietijos. Iki. Kiti reikalai mane veda per Barceloną, nes keliai, kaip ir sakiau, va, yra uždarinėti. Bet įsidėjau tašką, tai tokia važiavimą rodo. Čia kažkaip. Nu ir paskui kažkaip žiūrėsim. Čia kita pusė uždarytas, viskas gerai. Vienu žodžiu reikalų yra, nes daug kur keliai uždaryti. Važiuojam, prisisegit diržus ir stebėkit naujienas. Už poros kilometrų privažiuosim būtent nuvažiavimą, nes yra ženklai. HM3 yra uždarytas. Sakant, jau po biškį juostą, va, viena juosta uždaryta. Ir aš taip įtariu, kad sueis į
vieną juostą, į vieną autobaną ir ten kažkaip turėtų būti apvažiavimas. Nu, pasižiūrėsim. Nes 63 yra uždarytas. Ir man navigacija rodo apsisukti. Ne, aš tikrai neapsisukinėsiu, rodo 17 minučių greitesnis kelias. Prieš tai man jo nerodė. Pizdarvanka. Nu, dabar aš jau tikrai neapsisukinėsiu. Važiuoju pagal ženklus, kaip kas yra. Kaip kas nurodyta, kažka, kaip kas surodyta. Ir kaip sakant, jo, taip ir darysim. Nu, čia bus įdomu, čia yra ne Vokietija, nes prancūzėliai, kai streikuoja, jau ne vieną kartą esu minėjęs, jie streikuoja konkrečiai. Tai va, aišku, rodo apsisukti, kur aš tu dabar apsisukinėsiu, viskas kebra, viso, kelias padarytas. Visi važiuojam į tą pačią pusę. Gal pamatysim Feldmeris. Abi pusės autobano, kaip matot, uždarytos. Niekas nepravažiuoja. Nei į vieną pusę, nei į kitą. Abi pusės uždarytos. Va taip va, prancūzai streikoj. Viskas, va. Cakt, pagrindinės stuburs. Uždaryta, tuščia autostrada. Uždarytas ir čia kelias, kur aš važiuodavau į plovyklą šito keliu. Policija va ką tik pravažiavo, gerai, kad su kamera neužmatė. Čia mano žvejybos vieta yra. Upė. Nu ką, važiuojam per čia. Navigacija rodo ir čia išsukt, bet čia, kaip suprantu, uždaryta. Ai, ne, nevažiuosiu aš prancūziškais keliukais, davai, neuždaryta čia, bet skutu autostradą, gal kažkur bus ženklai. Ir viskas. Ką, pririedam po biškį išvažiavimą. Nežinau, kur šitas išvažiavimas ved, neįsivaizduoju, jeigu atvirai pasakius. Ar čia niekur nieko nėra uždaryta. Važiuojam, žiūrėsim, kaip čia kas bus. Ir mane biški diorgintas Tomtomo rodėms, kur susikimo, nes kartais, jeigu būn po kelias juostas, čia hebra stovisi. Ką čia daro? Ai, pauzas daro šitaip? Suprantu, kaip suprantu, jo. Įkalė. Marokancai. Nu ką, važiuojam. Čia va lietuviška fūros to. Ieško išvažiavimo turbūt. Varau. Varau paskui fūras, nes daug kas čia važiuoja, tai mes čia ir važiuojam. Koks čia bus kelis, neįsivaizduoju. Kas čia mūsų laukia. Nu ką, važiuojam. Negalima, čia 3,5 tonas. Tai nevažiuosim. Turbūt grįšiu į autostradą. Ir ką, važiuosim toliau, žiūrėsim. Žiūrėsim, kur mus nuves, nes nei vieno ženklo kelio, nieko. Kad būtų apvažiavimai kažkur, dar kažkas. Čia yra prancūzai, sužymėjo, nesužymėjo. Važiuok kaip tu nori, susirask pats kelią. Tik sudėjo ten, kur tau draudžiama važiuojas. Viskas. O daugiau jam visiškai neįdomu yra. Autobusėlis prieki parolė, sako, tipo, sek mane, sek mane. Nes aš norėjau apsisukinėti. Sako, sek mane, aš važiuoju irgi į tą pusę. Nu, gerai. Seku, žiūrėsim, kur nuves. Gal ne kokį mišką. Tikėkime.
ką, privažiuojam autobaną, pasižiūrėkim, kaip atrodo iš viršaus vaizdelis. Ai, tą pusę važiuoji? A šitą pusę uždaryta. O, ten va, nespėjau nufilmuoti, visą tą pusę uždaryta. Ach, tu širšė, ne ten filmavau, žvairys. Ką, privažiuojam pirmąjį kamštį. Čia tikiuosi neuždaryta yra. Nes jeigu uždaryta, yra mums šeknutė. Nu, bet tikiuosi, kad neuždaryta čia yra. Gal aš eis pauzę pasidaryti? Iki manęs koks stabdis važiuoja, tai načiort, karočiu. Ką, važiavimas padarytas, kur fūrom draudžiama, bet kadangi kito kelio nėra, autostrada uždaryta, ten uždaryta, išvažiavimai uždaryti, tai jo, dėl to ženklai sudėti, kad galima važiuoti būtent tais keliais, kur normaliom sąlygom nebūtų galima. Ir realiai aš važiuoju, dabar važiavau daugumą kelių ten, kur aš važiuoju su palyda. Tai net keista, net keista važiuoti be palydos ir tais pačiais keliais. Dar toks pastebėjimas. Vokietijai uždarė kelias nacionalkės, išvažiavimus į autostradas ir viskas. Nu, buvo chaoso, sukėlė biškį chaoso. Man įduomu, kaip būtų taip, vat, kaip Prancūzijoje. Ir nacionalkės, ir autostradas uždaro. Vokietijai, jeigu tai padarytų, man atrodo, labai greitai išsireikalautų.
to, ko nori. Kaip jūs galvojat? Dar mano toks planas yra, kad aš turbūt iki autostrados nevažiuosiu, nors 16 km liko iki autostrados. Žiūrėsiu, kažkur bus po keliai, koks nu, įvažiavimas, sustojimas, kad niekam nemaišyčiau, galėčiau normaliai sustoti. Aš ten ir stosiu, nes aš nebeturiu 9 valandų pauzės, reikia darytis 11, o jau yra be 12.06. Liko 27 minutės vairavimo, tai aš labai nebesibrausiu, stosiu, desetkės negadinsiu, galiu rytoj, vat, biškį anksčiau rytą pradėsiu, bus biškį mažiau eismo, šeštadienis, ankstų ryts, nu koks ankstus ryts, 5 valandą ryto. Ir gal geriau išeis apvažiuoti visus apvažiavimus su mažiau kamščių, nes dabar yra žiauru. Vidutinis greitis yra 40. Įsivaizduojat, 40. Tai va. Nu, kaip tik privažiuojam parkingėlį, bet aš abejojusiai bus visiškai pilnas, nes aš ne viens pats toksai norintis. Bet jeigu bus vietos, suku jį ir viskas šiandien darbai baigti, kaip sakant, užtenka. 2 km. 2 km. Nu, pasižiūrim, kas čia gero bus. Ha, nu, davai važiuoju dar važiuoju. Nes buvo 2 km, tai žiūrėsim, kas bus iš 2 km. O, vaikyti, važiuoju į autohofą tą vadinamą, Rutiersą. Nes dabar pasižiūrėjau, kad čia kasteto kelias ir galvoju, o, panky, taigi čia yra kasteto Rutiersas, tai ten ir važiuoju. Tai va, hebrite, ačiū visiems, kas buvot, ačiū, kas žiūrėjot. Ačiū ir tiem, kuriem nusibodau. Visiems ačiū ir iki sekančių video. Oh, yes, baby. Viskas radau. Cits, radau, va, pažiūrėkit. Aeske. O, ir plovykla, karočia. Bet, blemba, jau šiandien nebeplausė manęs. Ta pati, kurios lipduką turiu. Vaikyti! Aaaaaa!